apie tave. Sveiki žinių radio klausytojai. Šiandien kalbėsime tema, kada santykiuose pereiti prie sekso ir kuri lytis dažniau turi jį inicijuoti. Ar klausyti tradicijų ir seksualinius santykius pradėti kuo vėliau? O ką duoda ankstesnis pasitikrinimas, kaip gaunasi su intimumu ir po jo? Kas blogo gali atsitikti, jei daug iniciatyvos seksui parodo moteris? O kuo nukenčia vyras, kuris nuolat turi rodyti iniciatyvą pirmas? Kaip tolesnį iniciatyvos rodymą įtakoja barniai dėl seksualinių klausimų? Ir kuris turėtų tą iniciatyvą rodyti ir kokiu būdu? Ir su jumis kalbasi psichologai Genovaitė Petronienė ir Andrius Jančiauskas. Labą dieną. Na, aš manau, kad aktualumas pirmojų klausimų yra nedidelis. Visi vis anksčiau rodo seksualinį iniciatyvą ir tokių vienas kitas užsilikęs senovinis žmogus, kuris nori ją nutempti. Iki vestuvių jau niekas nenori, bet kai kas nori kuo toliau. Na, iki vestuvių būtų neteisybė, bet labai mažas procentas. Labai mažas procentėlis, taip. O va štai antrų klausimų yra labai aktualus klausimas, nes vis didesnė maišalienė. Jeigu anksčiau šito klausimu buvo visiškai akivaizdu, kad turi rodyti iniciatyvą vyras, dabar labai daug įvairių nuomonių. Ir kuo daugiau tų nuomonių, tuo žmonės labiau vienas kito nesupranta ir tuo greičiau barnis čia kyla. Tai aš šitoj laidoj ginsiu poziciją, na, savo vyrų klientų poziciją, tai tegu man atleidžia krikščioniški broliai, reiškia truputį nekrikščionišką poziciją, kad vis dėlto nieko blogo, jeigu seksualiniai santykiai pradedami ir anksčiau poroje, ir kad jeigu jos iniciatyva rodo moteris, tiek anksčiau, tiek vėliau, irgi yra visiškai, visiškai neblogai, o gal net visai gerai. Ir tiesiog, na, kad nesipainioti dabar tose visose pozicijose, tai pirmiausia apie bendrai seksualinius santykius. Ir aš manau, kad jie, kodėl svarbu, kad jie rodo tyrimai, kad daugmaž ketvirtą susitikimo žmonės tai pradeda apytikrai. Tai matomai ne iš piršto laužtas dalykas, kad gerai, kad ne pirmą ir ne antrą, jau šiek tiek viens kitą pažįsta, bet tiesą sakant, reikia pasižiūrėti, kaip žmonės dera šito klausimu, nes niekam nepaslaptis, kad jie gali būti labai skirtingi biologiškai. Vienas ten lėtas, kitas labai greitas. Ir jeigu jie tų dalykų nežino, susidraugauja, prisiriša ir paskui paaiškė, kad ne, neišeina, tai didžiulė trauma. Tai kam tą traumą ten kažkur tai nukelti į tolybę, geriau iš karto pabandyti. Ir plus dar vienas momentas, kad yra vyrai, kurie yra moterų medžiotojai. Jiems moteris įdomi, kol neprieinama. Tai jeigu moteris ilgai laužosi, 2-3 mėnesius jinai vis neprieinama galų galiais prie jos prie ir opa ir paliko. O jinai jau prisirišo prie jo per tos kelis mėnesius. Tai gal irgi geriau iš karto sužinoti, jau po to ketvirto susitikimo, kad jau esi jam nebeidomi, na ir viso gero ir jokių tenais didelių meilių ir kančių. Aš tai džiugiuosi, žinai, kad šiandieną man teko tokia, kaip, vat, kaip tu sakai, krikščioniškesnė pozicija arba konservatyvesnė pozicija, tai šitoj vietoj man gerai ir jie ginti, nes aš tai galvoju, kad nors ir statistika tikrai yra tavo pusėje, kad atstumas tarp prasidėjusio santykio ir pirmų seksualinių santykių vis mažėja ir jau ilgą laiką tokia tendencija yra, bet mano įsivaizdavimu, man atrodo, kad liūdna, kad žmonės anksčiau sueina į seksualinį intimumą negu emocinį intimumą. Ir kad tuo atveju mes prarandam tą galimybę, kad seksualiniai santykiai yra jau tokia gilaus meilės santykio išraiškos aspektas, o labiau toksai aistrų tenkinimas ir viens kito kaip seksualinio objekto toks objektifavimas. Sutinku, kad blogai, kad žmonės nepažįsta. Bet, kad aistrų tenkinimas vyksta bet kuriuo klausimu vis tiek nuo pat pradžių. Nes ypač vyrai, va čia vyrai tuo ypatingai išsiskiria, kad jie su moterim iš tikrųjų, jie pradeda bendravimą tik tai tada, kai jinai jau juos kažkiek tai traukia. Čia aš nuolat girdžiu tai iš vyrų, ypač tokių, kurie eina susipažinti per pažinčių puslapius, sako, na jeigu netraukia, tai ką man daugiau su jie susitikinėt. Tai jinai jau jį traukia, jau jos smegenyse išsiskiria seksualiniai hormonai. Tikėtina, kad ir jos, jeigu jinai vis dėlto su juo toliau susitikinėja, tai jau tie žmonės yra apsvaigę nuo hormonų, jau vienas kitą mato neobjektyviai, jau mato ružavom spalvom ir nesvarbu, kad seksualinis fabrikėlis dar neįjungtas visa galybė, reiškia, dar nebuvo to seksualinio akto. Vis tiek jau jie negali susidraugauti giliai, jie jau yra paveikti tų vyriškų, moteriškų hormonų. Iš kitos pusės, man atrodo, kitas liūdnas aspektas, kad tuo atveju mes ir kalbam apie tai, kad pas žmonės stipriai didėja kiekis, vidutinis kiekis, kiek jie turėjo per gyvenime partnerių. Ir kad galima sakyti, tada per daug partnerių jie įsileido į savo intymę erdvę. Ir kiekvienas tas partneris įsileistas, kiekvieną kartą, kai jis išeidinėja iš tos erdvės skauda. Tai reiškia, kiekvienas išėjimas sukelia žmonėms labai daug skausmo. Tai
labai svarbi taisyklė, kad daug lengviau paleisti žmogų, su kuriuo aš neturėjau seksualinio intimumo, kad mes bandėm, pažiūrėjome, kad nelimpa mūsų charakterį, neišeina bendrauti, neįdomus vienas kitam esame ir neapsilikome vien dėl to, kad turime seksualinius santykius kartu. Na, va šituo argumentu, ką tu dabar sakai, žinai, aš tau visiškai pritariu. Tai, kad tų žmonių tiek daug įsileidžiama į seksualinę erdvę, tada tie vieninteliai santykiai, jau ties kuriais apsistojama, na ir tikėtina, stengiamasi, kad jie jau būtų ir liktų vieninteliais po to, tai jie tikrai daros kažkokie tai nebeišskirtiniai. Na, tik tai tie, kad galbūt tai ilgi seksualiniai santykiai, o nebuvo trumpi, bet tik tai toks išskirtinumas. Tai čia liūdna, čia tikrai tas prarandama, labai pritariu. O tai, kad, na, išsiskirti, dėl išsiskirimo lengvumo, tai aš manau, kad vis dėlto yra geriau, kad žmonės išsiskiria, kai jiems dar yra lengviau išsiskirti, negu kad jie ilgai draugautų, susidraugautų, įeitų jau giliai viens į kito tokį emocinį ryšį ir paskui paaiškia, kad seksas tai neišeina. Ir tada reikia išsiskirti, nes tokiu atveju irgi ne taip mažai yra. Vat jeigu jų būtų visiškai mažai, ten kažkokia retenybė, na, jau sutiko kažkas, kažkokį ten impotenciją sergantį vyriškį ar ten dar ką ir išsiskiria, bet ne, tas nesutapimas irgi dažas. Ir dar plus vienas dalykas, dar baisoka, kuo toliau susidraugauji, tuo didesni lūkesčiai, tuo didesnės jau svajos tokios romantinės ir tada jau baisu eiti tuos seksualinius santykius, nes tada atrodo, a, kažką ne taip padarysi, apsigėdinsi, čia pasirodysi kažkoks tai storas, duokiantis dar koksai ir tada jau žmonės iš viso spazmuo ir tie santykiai vieno to gali baigtis blogai. O kai pradžioje dar netaip baisu, netaip brangu, čia kaip sako klientas, ateina pas terapeutą, jisai pradžioje reikia iš karto jo paklausti visus atviriausius klausimus, nes jisai terapeutui dar nebando patikti ir terapeutas jam dar nebrangus. Tai panašiai ir su seksualiniais klausimais, kad jie galima paskui sustabdyti, pasibandyti ir paskui kažkaip bandyti jau eiti tą bendravimo gylį. Na, aišku, čia jau labai dvasingom asmenybėm. Pasibandyti. Skamba, kaip žinai, toksai pabandžiau, nepatiko kitas, labai vartotojiška pozicija, bet iš kitos pusės man tiesiog norėtųsi, kad tu praskleistum tą dalį seksualinio nesuderinamumo, nes man tikrai sunku va kažkaip ją suprasti. Sakai, sunku suprasti, kuo žmonės vienas kitam nepatinka seksualiai. Seksualiai, kuo gali būti nesuderinami, nes iš tikrųjų aš jaučiuosi kažkaip mažai susidūręs su šita perspektyva ir mažai tyrinėjęs netgi ją kaip teorinę perspektyvą. Taip. Na, va taip apibendrinsiu, ką mano klientai sako. Vienas nesuderėjimas, būtent labai sunkiai susiduria flegmatikai su cholerikais, kad kažkuris iš jų vienas šaltas, viską daro ilgai, lėtai ir ištesdamas. Bet gal čia tada labiau charakterio pusės, ar ne? Tai charakterio, bet matai, tos charakterio yra ne visiškai tiksliai atitinka kūno pusės. Žmogus gali būti kūniškai, tarkime, šnekus, energingas, o seksualiai bus koks nors drovus, susivaržęs ir kažkaip tai lėtai judantis. Ypač merginos tokios būna, bet ir vaikinų būna. O kažkuris vienas labai greitas, pas jį labai greita erekcija, labai greita viskas labai greitai. Ir būna atvirkščiai, net merginom viskas labai greitai. O orgazmas ir yra. O vyras dar tik tai norėtų įsivažiuoti ir pasimėgauti, o jie jau nieko nebereikia. Visokių cirkų būna. Tai va šitas dalykas. Antras dalykas, jų išsilavinimas seksualinis. Labai skundžiasi, ypač merginos, bet ir vaikinas vienas kitas, jeigu jisai turėjo jau partnerius, jau mokais, jau įsivažiavęs į meilės meną ir staiga sutinka, jis visišką pirmoką, reiškia, kuris nei jisai kažką moka, nei jisai kritikuoja save, kad jis nieko nemoka ir staiga paaiškėja, kad tenais 1, 2, 3 ir visus reikalus baigia ir patenkinta saugulį, tai tokius dalykus žmonės irgi kažkaip norėtų sužinoti anksčiau. Ir ypač jeigu tas nekoreguotinas atvejs, o tokiu irgi būna, kad nenori ten mokytis toliau. O taip atrodo, kad ir užtenka. Tai va taip trumpai apibendrinus, kas gali nederėti. Jau neskaitant tokių, kaip ten visoks prakaito kvapas, kuris išsiskiria specifinis tik tai seksualinių santykių metu, kurio taip nepauostis priejas prie žmogaus. Ir dar visokių kitokių įdomybių, keistybių, kurias jau čia matyt reiktų kitos laidos. Taip, čia nes plačiai skamba iš to, ką sakai, bet aš tik tai galvoju, kad žinai, iš vienos pusės tarsi ir norėčiau tau pritarti, kad kai žmogus turėjęs ten daug darbinės patirties ir turi savo didelį CV, tai atrodo, kad žinome, kad jisai bus geras darbuotojas. Bet kažkaip, kai susiduriu su žmogum, kuris sako, kad žinai, aš tiesų turėjęs daug seksualinės patirties ir kaip tu sakai, įvaldęs tą seksualinį meną, kažko tai atrodo, kaip žmogus kažkuria prasme ir tuo pačiu nuvertinęs tą meną. Nes taip, jisai gal tenais, žinai, labai geras, nežinau, tam tikruose judesiuose, žinojimuose, kaip ką daryti, gebėjimuose ir turėti skirtingą tempą ir skirtingą dominavimą ir tai būti arti, tai būti toli. Bet iš kitos pusės, tai man atrodo, kad žmogus, kuris stipriai atrišo seksualinius santykius nuo meilės santykio.
Pritariu, negerai, kad stiprėja trišo ir taip pat labai pritariu, kad iš tikrųjų gaila, kad žmonės, na, vat, greitai prirenka tų partnerų skaičio, paskui vis įsitikina, kad bendrauti jiems neišeina kaip asmenybėm, bet aš manau, kad pas laikas pereiti prie antrosios mūsų temos dalies, mes jau kaip ir savo nuomonės išsakėm, matyt, čia tokios vieningos, teisingos nėra dėl vyrų ir moterų. Mhm. Ir dabar, būtent norėčiau pradėti nuo tos minties, kad iš tikrųjų, na, taip tradiciškai buvo, kad būtinai turi vyras rodyti iniciatyvą, nes jisai nu, tokiu būdu parodo savo vyriškumą, moteris tarsi priimanti, vyras ateina net fiziškai taip surėdyta, bet tada kokia bėda gaunasi. Todėl, kad bėda didžiausia, kad vyras nėra užtikrintas ar moteris jo nori, jisai kartais jam iš viso, net jeigu jis visą laiką rodo iniciatyvą, jam iš vis niekada netampa aišku, ar iš viso jai tas patinka ir jai to reikia. Mhm. Nes jeigu jinai tik tai, na gerai, jisai, jeigu šaukia, tai atsilieps, bet jeigu nešaukia... Gal tik tai pildo mano poreikius, ar ne? Taip, taip, gal, o gal net ir apsimeta. Dažnai iš tikrųjų abejonė, kurią tenka girdėti iš vyrų kabinete. Ir iš tikrųjų vyrui irgi baisu būtų atstumtų, ne vien moteriai. Jisai gerai, jisai visą laiką turi pirmas rodyti iniciatyvą ir jis iš visų tų savo parodymų irgi gauna daug ne. Bet jamgi sunku gauti tą ne. Jis irgi žmogus ir jisai nenori, ir jis nežino, kodėl jie atstumia, ar jisai čia kažkoks tai atgrasus, ar jisai kažko tai nemoka, ar jinai jo tiesiog nemyli. Tai visi šitie dalykai kažkaip paliekama, kad va taip ir kankinkis dabar. Tavo iniciatyva, tave ir atstumsime, kas išmano, tas ir gano, ir dabar na, vyrai taip ir kažkaip tai liūdi ir paskui prie tų moterų kartais ir nebeina, jeigu gauna daug atstumimo. Mhm. Taip, iš tikrųjų statistika, tai yra šitoje vietoje tikrai toje pusėje, kad vyrai daug dažniau inicijuoja seksualinius santykius, kaip ir tie visuomenėje susiformavę stereotipai, kuriuos dažnai girdime. Tai ta statistika tai dažniausiai yra, kad vyrai dvigubai dažniau inicijuoja negu moteris. Tai jeigu taip žiūrėtume, tai būtų 33-66, nors dažnai iš tikrųjų kalbantys su klientais apie seksualinius santykius atrodo, kad statistika būtų dar stipresnė vyrų pusėje. Na va, statistika vyrų pusė ir kas kvailiausia, kad moteris tai nori sekso, tiesą sakant, ypač kai tos žirklės biologinės baigės, jau apsilygina porų, sakysime, jau link 30 metų, jos nori sekso taip pat kaip vyrai, bet jos turi vaidinti, kad jos jo nenori, nes kitaip jau čia gausi siūlymasis, kitaip jau vyras sakys, aha, čia ant kaklo kariasi, čia, o galbūt iš viso kiekšio kažkokia laisvo elgesio pati. Tai jos bijo šitų dalykus, negali moteris patenkinti savo pačių norų galų galę. Ir tie nukenčia, vyrai bet nukenčia, nes visada atstumti. Bet šitą man sunku suprasti, tu man atrodo labai gerą klausimą pakeli, kad visų pirma nuo to seksualinės traukos, seksualinio noro, ir iš tikrųjų vyrų noras yra stipresnis negu moterų noras, nes šitoje vietoje atrodo daug argumentų yra į tą pusę, kad apskritai vyrai turi daug stipresnį seksualinį potraukį negu moteris. Net ir čianais yra nuomonių, kurios sako, kad net gal dvigubai stipresnė, nes ir visa, nežinau, pornografijos visa industrija daug stipriau nukreipta yra į vyrus, visa prostitucijos industrija nukreipta į vyrus, ten visokie tyrimai apie tai, kiek tarkim, kad 2/3 vyrų net ir santokoje mus turbuoja, kai tuo tarpu moterų tik tais 30%, kas irgi yra atrodo žymiai dažniau. Paskui kita tokia įdomi statistika buvo tyrinėjami kunigai ir vienuolės, kad daug didesnė dalis kunigų visgi nors ir duoda įžadus apie tai, kad gyvenime neturėtų seksualinių santykių, bet tos įžadus sulaužo. Paskui kita įdomi irgi statistika buvo apie tai, kad daug dažnai, čia nes vienas buvo tyrimas, kad daug didesnė dalis moterų, turėdamos seksualinius santykius kartą per mėnesį, sako, kad jos yra patenkintos, jom taip yra gerai. Kad iš tų moterų, kurios sako, kad kartą per mėnesį jaučiasi gerai, 80% jaučiasi gerai, vyrų tik tai 6. Tai žiūrėk, tai kai vyrai yra jaunesni, tai čia visiškai akivaizdžiai, man rodos ir biologiniai tyrimai rodo, kad testosterono pas juos yra smarkiai daugiau, mm-hmm. bet sakau, būtent iki 30 metų kažkur tai tas, tai ten jokios abejonės, kad jie to labiau nori, tada galbūt ir nieko keisto, kad jie tai dažniau ir siūlo, o jaunesnės merginos kaip tik pas jas dar tie lytiniai hormonai tokie, kad jos mažiau nori. Tai tu išskiri pagal žirklės, kad kaip vis dėlto, kad skiriasi pagal amžių, o būtent atrodo, tyrimai sako, kad žinai, tarsi nepasikeičia, bet tu skai, kad pasikeičia. Nepasikeičia galbūt subjektyviai. Nepasikeičia tai, kad tokio amžiaus merginos moteris 30-35 būna gerokai nusivylę meilę, nusivylę vyrais ir dėl to jų jau biologiškai padidės, jos tikrai daug lengviau pasiekia orgazmą, tikrai lengviau pasitenkina su įvairiausiais vyrais, nereikia ten to ilgo atsakinimosi prieimo kažkokio ypatingo, bet jos nebeturi jausmų, ypač jeigu jau gyveno su tuo pačiu vyru labai ilgai, jeigu jos tik pradeda santykius, jos būna labai seksualios, smarkiai seksualios. Tai vat aš manau, kad čia viskas
viskas su tom biologinėm žirklėm susimaišo ir kad dar viskas susimaišo su nusibodusiais ar nusivylimais emociniais. Bet iš tikrųjų negalima pasakyti, kad va, vyrai tikrai yra seksualesni nuo pradžio iki galo. Ne, toli gražu. Seksualesni, turiu minėti, tiesiog turi stipresnį seksualinį poreikį, ar ne? Taip, turi stipresnį seksualinį poreikį, jos irgi turi. Ir jeigu kultūra jų nespaustų, tai šiek tiek gal pavėluotai, nuo kokių 25-27 jos irgi būtų tokios pačios. Mhm. Tai kad manai, kad čia tiesiog yra kultūrinio spaudimo rezultatas. Aš manau, kad kultūrinio spaudimo, nes jeigu moteris būtų super seksuali, istoriniais senoviniais laikais būtų buvusi super seksuali, tai jinai būtų prisirinkusi vaikų nežinia iš kokių tai vyrų, kai nebuvo normalios kontracepcijos. Ir tada buvo labai tas draudimas, jei būtų tokiai neprieinamai labai svarbus palikuonių prasme. O dabar, kai yra kontracepcija, tai jau nebėra taip svarbu. Jeigu jinai tai darytų, gal čia morališkai, psichologiškai ir nelabai jai sveika, bet iš tikrųjų fiziškai tai neįvyktų jokių kataklizmų. Jinai tiesiog, na, kaip ir vyras patirtų daug seksualinio malonumo ir tiek. Nes man atrodo, kad jeigu žiūrėtume iš tos perspektyvos, tai seksualinė energija iš tikrųjų yra labai svarbi energija ir vyrai, ir moterį. Ten, nežinau, nuo pat Freudo mes žinom, kad dvi pagrindinės energijos yra eros ir tanatos, eros būtų ta seksualinė energija. Tai man atrodo, kad moteris tiesiog turi daugiau santykių, į kuriuos ta seksualinė energija kaip ir sublimuoja. Arba iš principo atranda būdų, kaip tą seksualinę energiją kitaip realizuoti, bet ne seksualiniuose santykiuose. Kai man atrodo, kad vyrų seksualinė energija daug labiau yra tokia biologinė. Ką iš principo argumentuoti ir tie patys tyrimai, kad jeigu vyras seksualiai kažkaip tai nuslopsta, tai žiūrėk, suorganizuok jam tos testosterono arba suorganizuok tos pačios viagros ir žiūrėk, jo seksualinė funkcija gerokai pagerėja. Moterų už tų problemų neįmanoma spręsti tiesiog vaistais. Bet matai, sakai, moteris gali sublimuoti kituose santykiuose. Sutinku, gali, bet vyrai gali taip pat sublimuoti sportą ir jie tą labai sėkmingai daro. Tai biologiškesnis tas poreikis. Jis, bet sportas vėl pakelia tos testosteroną ir jisai seksualesnis. Na, gali būti, bet žiūrėk, vis tiek, netgi jeigu mes sutinkame, kad vyrai yra seksualesni, tai vis tiek, tai tik tai geriau, jeigu moteris šiek tiek daugiau jiems siūlysis, tai jiems abiems bus daugiau bus seksualinių santykių gerų, o kai moteris laukia kaip karalienė ir jai pasisiūlymas reiškia baisi gėda, kad jinai nusižemė, neduok dieve dar vyras ją atstumė. Dar pavargęs po darbą, jeigu moteris vyrą atstumė, nieko tokio. Ir galima šimtą kartų atstumti. Jis pripratęs, jisai nesusitraumuoja, kas beje visiškai netiesa, nes jie dažnai susitraumuoja, ypač tokie trapesni vyrai, ar kurie savivertę labiau abejoja savo vyrišką. Tai va, tai, o moteris jinai labai susitraumavo dėl socialinių normų, nes jau skaitosi, kad jinai taip jau nusižemino, jau jam pasisiūlė, jau jinai padarė kraštutinį žingsnį, jau nusėmė visas karūnas nuo galvos. Ir dabar jis ją dar atstumė. Tai jinai jau visiška šiukšlė tada. Jau net vyras jos nenori, jinai siūlos, o jisai jos net nenori. Bet čia toksai provincialus mąstymas. Tai man atrodo labai liūdna, kad jis yra, nes tada sėdi partneris su partnerė, dėl kažko emociškai apsipykė ir ne vienas jau nebedaro žingsnių. Vyras, kadangi jis buvo tūkstantį kartų atstumtas, moteris todėl, kad jinai nesižemins ir tada jie tiesiog neturi sekso ir ten kažkaip, vat, kaip sakai, masturbuojasi, naudojasi pornografiją, bet ir masė tokių šeimų, kur yra tai, jeigu moteris nors kiek būtų aktyvesnė seksualiai ir mėgtų seksą ir nepainotų su emocijomis jo, nu kiek to įmanoma, žinoma, nepainot, tai tiesiog būtų daug daugiau laimingesnių šeimų ir mažiau skirybų. Kažkada dariau grupę iš tikrųjų apie seksualinius santykius ir buvo surinkę žmonės, kurie būtent norėjo pašnekėti šitą temą ir kažkaip niekam nebuvo nuostabos, kai žmonės sakė, kad va, mūsų pora nėra seksualinių santykių 6 metus, kita sakė 10 metų, kita moteris sako, aš 20 metų gyvenu, va, taip savo jau tokiam vienuolynė susikurtam ir mes su vyru va, turim normalius santykius, bet neturim seksualinius santykius. Na va, kokia baisybė, bet manau, kad pas laikas padaryti reklaminę pertraukėlę. Apie tave. Grįžtame į žinių radio eterį. Šiandien kalbame, kada santykiuose pereiti prie sekso ir kuri lytis dažniau jį turi inicijuoti ir vėliau. Ir dar vieną norėčiau, kodėl va, taip gaunasi, kad gal, na, kad moteris nerodo seksualinių, reiškia, seksualinės iniciatyvos ir na, visą tai galų gale baigėsi blogai, todėl, kad tai moteriai neduoti, va tas toks posakis, neduoti, tai yra valdžios būdas. Dažnai jinai neturi jokio kito ginklo, kaip privesti vyrą, nežinau, rūpintis vaikais, išnešti šiukšlės, sakyti jai komplimentus, daugiau uždirbti, dar kažką tai daryti, nes kai jinai neduoda, jisai galų gale tada jau žmogus pasijūdė.
negadina. O jeigu jinai duoda, tai tada jis jau iš viso nieko nedaro. Čia toks senovinis, vat, lietuviškų šeimų. Ir tada jinai net ir norėdama, jinai turi neduoti, nes kitaip jisai nedarys nieko namie, kitaip jinai visus keturis kampus laikys. Ir vat, kai seksas padaroma tokiu kovos kirviu, tai tada, žinoma, ir nebegali siūlytis. Niekaip. Ir ruošdama šitai laidai skaičiau tokios vienos populiarios psichologijos moters straipsnį ir jinai kaip tik labai stipriai iš tikrųjų akcentuoja tai, kad moteris turi gundyti, bet niekada neinicijuoti. Sako, kad jeigu moteris pradės inicijuoti, tai tiesiog tai bus namai, kuriuose vat, pilna visur torto pridėlioti ir vyras jau nebenori to torto. Dėl to moteris turi tik tai gundyti, bet niekada neinicijuoti. Ką tu manai apie šitą mintį? Kad nedevalvuot tarsi vertės. Okay, aš manau, kad nedevalvuot vertės. Vertės iš viso neverta devalvuoti niekur. Ir jeigu inicijuoti, tai irgi neturėtų galbūt siūlytis kiekvieną dieną. Aš to ir nesakiau. Bet čia gal priklauso vyrai moteris. Yra tokių drovesnių vyrų, lėtesnių, kuriems labai patinka, kai moteris inicijuoja, kurie turi taip charakterį daugiau moteriškų bruožų. Jeigu tai yra super vyriškas vyras, tai tikrai kaip bus kaip iš to anekdoto rusiško, kur traukinį gruzinas su moteriškė susipažino, na, moteriškė jau rengtis ir gruzinas jai sako, adevaisa, sapratyvleisi. Reiškia, tai renk, apsirenk ir priešinkis. Tai, na taip, čia vienas iš ir iš viso yra vienas iš tokių seksualinių žaidimų, kad kai kuriems asmenims tai gali būti vyras, tai gali moteris, kito žmogaus neprieinamumas sukelia aistrą. Jeigu toks, na, o kitiems sukelia aistrą tai, kad tas kitas žmogus yra nežinau, tenais koks truputį sadistiškas, kitiems sukelia aistrą truputį vaikiškas koks nors. Tai čia tokie seksualiniai, na, kaip sakyti, tai lengvi nukrypimėliai, kurie yra žavus, kuriais žmonės naudojasi. Vengrybėmis, nes nukrypimėlis atrodo šiek tiek irgi nuvertinančiai. Gal ne nukrypimėliai, gal tokie nu ypatumai. Tai tie ypatumai gali būti, bet aš vat, nemanyčiau, kad jie visada taip tiksliai pririšti, kad vien tik tai vyrams reikia to iššūkio, kad moteris va, būtų neprieinama, o moteriai tai jau prieinamas vyras, tai jau jai, taip sakant, labai, labai didelį potraukį. Moterį irgi patinka, kai vyras šiek tiek neprieinamas, kai jis tų gėlių pagal komandą neneša, kai jisai truputį su kitom. Čia abiem lytim tas patinka iš tikrųjų. Ir aš net tokį tyrimą kažkur skaičiau, kad būtent abi lytis toj vietoj labai džiaugiasi. Ir... Tai, man atrodo, ką mes ir bandome bent jau šitą laidą perduoti žinutę, ar ne, kad taip, nors ir vyrai dažniau inicijuoja seksualinius santykius, bet tai nereiškia, kad tai turėtų būti taisyklė ir kad nuolatos taip vykti, ar ne? Kad ką aš girdžiu iš tavęs, kad labai svarbu, kad moteris irgi neštų atsakomybę už tai ir jaustųsi irgi atsakinga, kad inicijuoja seksualinį artumą su partneriu. Na, arba kad jaustųsi laisvos, nes aš įsivaizduoju, na, moters kailėje irgi nėra labai gera, kad tu va dabar sėdi ir lauki, tarkim, tu būtent šį vakarą tokia nuotaika erotiška, labai norėtų stortumą, bet ne, kol vyras neparodys, vaikšti ten kaip nors gundai, bet, nu, tarkim, jisai nesupranta, vat grįžo po darbo pavargęs, nesupranta. Ir viskas daugiau, apart gundimo tavo jau baigėsi galimybės, tu negali prieiti, o paprasčiausiai pabučiuoti, ar kaip nors jau pereiti prie iniciatyvos, o ne prie gundimo. Viena iš klaidų, iš tikrųjų, kurias skaitydama šitą laiką ruoždamasi, buvo tai, kad moteris dažnai ne per daug tiesiai parodo tą savo gundimą ir ne per daug tiesiai parodo, kad, žinai, aš jau norėčiau. Ir vyrai dažnai sako, kad aš nesupratau, kad jinai norėjo. Tai va, nes kažkur savo galvoj paskendė, darbuose užsigalvoja. Čia yra problema, kad tuose rytietiškose mokymuose sakoma, kad moteris turi gundyti, o visi puikiai žinom, kad vyrai paslėptų reikšmių dažniausiai neperskaito. Tai jos gundimas turi būti kažkoks super akivaizdus, jau jinai turi pusnogę prie jo vaikščiot, ar kaip čia. Na, kažkaip jau per daug to darbo. Ir aš daug žinau tokiu atveju, kad moteris ne tai, kad gundo, o jinai tiesiog seksualiai jį sujaudina paprasčiausiai lovai. Ir jeigu jinai, jei nenukrinta karūna nuo galvos daryti to veiksmo, faktiškai poroje geras seksualinis gyvenimas yra garantuotas. Nes vyras, kurį moteris konkrečiai sujaudina, moteris sunkiau sujaudinti, o vyras sujaudinti yra fiziškai lengviau. Ir jeigu jinai tą moka padaryti ir jai patinka tai daryti, tai paprašom ir yra seksualiniai santykiai. Ir jinai turi jų tiek, kiek nori. Taip, bet čia priėm prie kitos bėdos, ar ne, kad dažnai vyras sujaudinti seksualiai yra šiek tiek lengviau. Ir vyras nepalaukia, kol moteris irgi seksualiai susijaudins. Ir dažnai iš ką ir girdžiu, iš tikrųjų, ir iš moterų liudijimų tokių, kad, na, aš tai susijaudinu pakeliu jau, kaip tas procesas prasidėjęs, nes dažnai manęs tiesiog nepalaukia vyras. Tai apie tą vat preliudijos ilgumą, kad vyrui dažnai tos preliudijos trumpesnės reikia negu moteriai. Na taip, tai gali tada moteris stabdyti jį. Labai paprasta. Jinai gali parodyti iniciatyvą.
bet paskui sakyti, ne, dar mes čia nepereikim prie galutinio etapo. Taip, ir va mes, man atrodo, apie ką labai svarbus kalbam apskritai apie komunikaciją. Tai visų pirma, ir išsiaiškintas tarpusavio vingrybės, ir perduoti žinutę apie tai, kad aš šiandieną norėčiau ir kažkaip pakviesti tai, bet pakeliui ir tuo pačiu pristabdyti, kad norėčiau, bet nenoriu, kad čia jau iškart dabar prasidėtų, aš dar nepasiruošus, kad po biškį artėkime. Kad man atrodo, kad iš pagrindinių problemų žmonės labai nemoka komunikuoti šitoje erdvėje ir apie ją retai šnekasi. Ir žinai, ką aš pastebėjau, vat, dėl pradėjimo būtent seksualinių santykių, jau ne dėl būdų, kurie paskui čia dar kita komunikacija, bet dėl pradėjimo yra didelė bėda, kad tiek vyrai, bet dar labiau moteris, vietoj to, kad komunikuotų, kad ei, žmogau, aš norėčiau su tavim suartėti, pasimylėti, jie komunikuoja atvirkščiai per reikalavimą ir per kritiką. Tai kaip tu galėjai, tai tau manęs, žinoma, nereikia, tu manęs nemyli, va toksai prasideda iš toli puolimas toksai ir jį daro ir vyrai taip pat. Ir jeigu kuo labiau vyras stumia moterį kampą ir reikalauja, kad kiek tu čia gali mane atstuminėti, tuo labiau jinai traukiasi ir atšala. Ir lygiai taip pat, jeigu moteris, va, sakysime, jinai rodo iniciatyvą, bet rodo ne tą gražią iniciatyvą, kad sugundyti tą vyrą kažkaip, tai su šypsena maloniai, ir ar sugundyti, ar jau grinai inicijuoti, bet jeigu jinai reikalauja iš jo, tai kad kiek čia mes dabar galim nesimylėti, tai tada iš viso baisus dalykas, nes pas vyrą iš tikrųjų gali kažkokia impotencijos rušis psichosomatinė atsirasti, kad jeigu jisai spaudžiamas į kampą, jam automatiškai praeina noras, o jeigu jam praėjo noras, tai kaip ir nebegali seksualinis aktas. Vyrai tai dar įsigudrina tas moteris pusiau išprievartauti, jeigu jai praėjo noras nuo jos spaudimo į kampą. Moteris jo išprievartauti jau negali, jau viskas. Mm-hmm. Ir taip, dėl to tokia čia iniciatyva jau yra prastokai, tokios rūšės. Taip, čia baisus dalykas ir man atrodo, už tai šiais laikais jau ir primta, kad akivaizdu tai yra nusikaltimas, kad niekas negali jūs prievartauti ir per prievartą priversti turėti seksualinių santykių ir kad taip jūs turite galimybę gintis šitoje vietoje ir tam yra ir visa, nežinau, visa policijos ir teisingumo visos instancijos. Bet aš galvoju apie kitą, man kažkaip galvoje prisiminė toks amerikietiškų grožybių filmo epizodas, kur, žinai, jie tenais yra atitoli ir jau atrodo, kad santykiai žlunga ir buvo toks paskutinis momentas, kur jie dar galėjo sugrįžti į santykius. Šiaip vienas iš tikrai kultinių labai gražių filmų, kai jisai ten nusipirka automobilį, parvažiuoja, visas toks tarsi erotiškas, laukinis, ateina pas ją, tenais ant sofos tarsi jis taip drąsiai eina į ją į suartėjimą ir taip bando tarsi ją paimti ir jau jinai irgi pasiduoda, kažkaip džiaugiasi, kad vat, jisai toksai į ją kažkaip iniciatyvesnis ir jos norintis, ir staiga jinai pamato, kad tuo metu, kaip jis ją bando užgulti, kad jisai išpils alaus butelį ir jinai pradeda šaukti, kad atsargiai alus ant sofos, ir viskas absoliučiai sugriūva. Bet šitas pavyzdys, man atrodo, labai gražiai iliustruoja apie tai, kad žmonės dažnai kažkaip tais apie dėl tokių mažų buitinių dalykų įsisukia juos, pameta tą seksualinę aistrą, kuri kartais yra ir spontaniška, ir kuriai kartais reiškia leisti ir kažką tai griauti, ir kad kažkas lūštų, ir kad kažkas nešvaru būtų. Na taip, kas ją berodytų, ar moteris, ar vyras, na tiesiog pasidžiaugti, kad toksai ar ne gražus laukinis jausmas ir kad čia gali būti labai saldu, bet aš dabar atsiminiau dar iš tiksliau mūsų temą, tai dėl ko galbūt aš sutikčiau su moterimis, kodėl jos kartais bijo ir nedrįksta rodyti iniciatyvos, kai kurios moteris tiesiog bijo pritraukti labai silpną vyrą, ne iniciatyvų. Sako, okei, aš dabar parodysiu iniciatyvą mūsų susitikimui, ten susirašinėja, moteris sako, tai gal susitinkam kavos, vyras sako, gerai, tada jinai sako, tai gal ten pasilikim savaitgalį, vyras sako, gerai, tada jinai sako, gal permiegokim, vyras sako, gerai, ir sako, ir paskui va taip ir nešiau jį visą gyvenimą, nes, sako, aš ir seksą pradėjau, aš ir tekėti, ženytis, kaip čia, nesuprasit, vesti jam pasiūliau, vienu žodžiu, jinai viską, ir toliau, sako, viską ir darau, tai va tokiais atvejais, na, bent jau tada seksualinė ta iniciatyva būt gerai, kad liktų jo, nes jau gaunas kažkoks tai baisingas disbalansas ir jau visiškas atitolimas nuo to, kas yra vyriškumas ir moteriškumas tradiciškai, kad taip jau baisiai, iš vis negerai, jeigu vienas žmogus visur pasyvus. Tai va toj vietoj sutikčiau, kad moteris galbūt neturėtų dar ir sekso inicijuoti, jeigu jinai jau inicijavo visko labai daug aplinkui. O aš galvoju iš kitos pusės apie žaidimą, kad vis tiek yra tas žaidimas, kur, žinai, pačioje pradžioje vyras kažkaip bando pasiekti moterį ir su ją permiegoti, o moteris kažkaip pristabdo, kad dažnai tas pristabdymas reiškia kelias žinutės, visų pirma, jinai reiškia, kad aš turiu aukštą savivertę ir, žinai, su bet kuo aš į lovą nesigulu. Ir iš principo tai yra ne tik apie mylėjimis, tai iš principo yra apie tokį mokėjimą save vertinti. O iš kitos pusės,
kad aš moku save kontroliuoti ir aš sugebu sukontroliuoti savo tam tikras fiziologines traukas, vardan tam tikrų savo moralinių įsitikinimų, kas iš principo yra tikrai toks nutolimas nuo gyvuliškumo į žmoniškumą. Čia viskas labai gerai, ką tu sakai, bet aš manau, kad lygiai tai patinka ir vyrams, kad jeigu dabar tave, sakysime, pričiuptų kokia moteriškė tokia išgėrus kur nors kampelėje ir taip gerai prispaustų ir ką vyras dabar turi visur visada galėti ir daryti. Tai, šitą vietą man atrodo, kad bėgčiau, bet atrodo, tu labai nepatrauklu. Na tai va, tai nu, nepatrauklu. Aš manau, lygiai taip pat nepatrauklu kaip tai moteriai, kurie prispaudė, abiem nepatrauklu ir abudu turi laikyti. Du žmonės jau, žinai, jau traukia vienas kitą ir aišku, kad jau keliauja į santykius. Kad kažkodėl tai gaunasi, kad vis dar dalis žaidimų yra, kad žinai, daugiau vat, vyras inicijuoja, o moteris daugiau pristabdo. Na taip, ta žaidimas yra gražus, senoviškas, bet kažkaip tai norėtųsi baigiant laidą palinkėti, kad jisai nebūtų vienintelis įmanomas, kad kažkokia dalis, nežinau, tarkim, 30% ar 40% vis tiek pamažu tai naujoviškai pereitų į moterų rankas, nes tada tiesiog abu jaučiasi labiau norimi ir kaip pora jie turi daug daugiau judėjimo laisvės ir daug daugiau galimybių. O man noriu sakyti, kad neskubėkite į seksualinius santykius, nes pakeliui yra daug gražių žaidimų iki sveities. Žinoma. Taigi atsisveikiname su jais, su jumis iki kito penktadienio. Taip pat noriu dar pakviesti jūs prisiminti mano Facebooką ir Instagramą. Viso geriausio. Šį ir kitus radio įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso gero. Apie tave.